Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Viešpats su jumis. Šventos mišios bus aukojamos dviem intencijom. Pirma, už dvasinį tėvynės ir bažnyčios atgimimą. Ir antroji intencija už kunigą Sigitą ir Petrą Gražulį, kurie dar eina Golgotos keliu. Girdėjau, kad Petrą Gražulį išvežė jau į Mordoviją. Taigi dabar padarysime nuo širdų gailestį, kad galėtume visi dalyvauti, gerai dalyvauti šventose mišiose. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums broliais seserys, kad labai nusidėjau. Mintimis žodžiais dar
pasigailė mūsų visagalis Dievas ir atleidęs mums mūsų kaltes ir nuodėmę į amžinąjį gyvenimą. Pasiklausykite skaitimo iš Šventojo Apaštalo Pauliaus laiško Efeziečiams. Taigi, aš kalinys Viešpatyje, raginu jums elgtis kaip dera jūsų pašaukimui, į kurią esate pašaukti, su visų nuolankumu bei meilumu, su didžia kantrybe, palaikykite tarpusavio meilę, uoliai sergykite dvasios vienybę taikos ryšiais, vienas kūnas ir viena dvasia, kaip ir esate pašaukti į vieną savo pašaukimo viltį. Vienas Viešpats, vienas tikėjimas, vienas krikštas, vienas Dievas ir visų Tėvas, kuris virš visų, per visus ir visuose. Tai Dievo žodis. Dirva, tai pasaulis, gera sėkla, karalystės vaikai, o raugės, piktojo vaikai. Jas pasėjęs priešas velnės. Pjūtis tai pasaulio pabaiga, o pjovėjai angelai. Taigi kaip surenkamos ir sudeginamos raugės, taip bus ir pasaulio pabaigoje. Žmogaus sūnus išsiųs savo angelus, tie išrankios iš jo karalystės visus papiktintojus bei nedorelius. Ir mes juos įžiruojančią krosnį. Ten bus verksmas ir dantų grėžimas. Rūlinti sesis Kristuje, visą kas gerą, graį praeitą. Sekmadienį šventę su Kristuves, o šiandien jau išleistuves, tokia yra Dievo valia. Todėl nuoširdžiai dėkoju broliams kunigams, mano parapiečiams ir visiems svečiams, kad jūs šiandien atvykote į Liturgijos bažnyčią, kad drauge pasimelstume, kad drauge viens kitą pastiprintume ir kad vėl eitume gyvenimo keliais. Juk nenuostabu, mes čia neturime pasiliekančio miesto, bet ieškome būsimojo. Ir to būsimo miesto kiekvienas ieško savo kelių. Tik reikia, kad kiekvienas sąžiningai atliktų savo pareigą ir kiekvienas jaustų garbės pajautimą, kad jis yra krikščionis, katalikas ir lietuvis. Brūlė ir sesės Kristuje, šiandien kalbėti man nelengva. Matydamas jūsų veidus, žinodamas, kad sekmadienį išdalinta virš 1600 komunijų, aš galiu tiktai dėkoti Dievą, kad gražinų iškilmių dalyvai prisidėjo mano kunigo Sigito, kunigo Kastyčio, Petro Gražulio ir kitų paskutinių dienų kančia. Taigi tai Dievas priima visą rungtelę. Bet man, broliai, išsiskirinti, kad jūs nelidėtumėt, aš jums prižadu. Prie pirmos progos aš grįžiu į tėvynę. Prie pirmos progos. Koks skirtumas ar savaitės, mėnesio, ar metų, bet grįžčiau. Grįžčiau, atlikęs savo pareigą. Nežinau, ką Dievas man skyrė, bet matyt, Dievas skyrė kokią tėvystiją. Važiuosiu kaip kunigas ir manau, kad būsiu katalikams naudingas. Pirmiausiai savo tautiečiams, o paskiau jie reikalas bus ir kitiems. Taigi šitie mano žodžiai padaryti, neturėjau kada įsimegoti ir rengtis pamokslui. Jie būna tarsi testamentas, tarsi meilės įsakymas. Visų pirma, žiūrėjai, dėkoju už visas maldas, dėkoju už geres ančiukos dalyko per tiek metų, dėkoju už šitą 26 dieną 21 mėnesio, juk per 5 metus yra tokių dienų 12, 60 viso, o dabar 66.
kartą jūs įsijęs per šiai išvenčiai. Mano fantazija šitą būtų nesugalvojus, bet jūsų gyvenimas, gyvas tikėjimas, tai išrado. Manau, broliai, kad buvo mėla man girdėti, kad va šitai yra, kad jūs melgite, susirinkat, kad broliai turi atvažiuoja laiko šventas mišes. Buvo girdėti mėla kitiems, nes jie sakė, kad štai lietuvė turi didelę jėgą, kuri vadinasi katalikų bažnyčia. Tai iš broliai, ištikimi tikėjimui, tai brangiausiai dorybei. Tikėjimas yra gyvenimo vainas. Jei tikėsite gyvą tikėjimą, kuris reikšis darbais, jūs nenuklysite ir nepapulsite ant sėklos, nežūsite. Graikų literatūroje pas Homerą čia užrašyta, kad graikai užpuolė Troją ir negalėjo jos paimti. Tada jie sugalvojo klastą. Jie padarė medinę arklį, o į kitą arklį sukėlė savo kareivius. Ir arklį paliko, pats jau pasitraukė. Trojiečiai traukė arklį į savo miestą, o naktį iš to arklį išlindo kareiviai, atrakino miesto vartus ir graikai nugalėjo Troją. Nugalėjo ne tinklo jėga, bet apgaulė ir modernumą. Va ir pas mus, broliai, bažnyčioje jau yra daug gražių ženklų. Tai turime ir kardinolą, o kai buvo savo laiko net skaudų, tai Latvijai mažiau padalybių turi, o jie šitą neturėjo, mes jį nepavadėjom, bet visgi atrodė, kad pasaulis ir bažnyčia mūsų mančios ir tikėjimo nevertino, dabar turi. Bet va, žinokite, kad Lietuvos katalikų bažnyčia bandė, bando ir bandys įvesti Trojos arklį. Kada įveda Trojos arklį, jėgos palydalo, lengva atskirti ir pasipriešinti. Bet labai dažnai dabar girdėjau, kad įvairios sektos, įvairios sąjūdžiai reiškėsi, gal ir gerai, bet dabar mes galime pasiklysti ir būti suklaidinti, broliai. Šventas Paulius sakė, jeigu kas kalbtų kitą tikėjimą, negu aš jums paskirbau, nors ir angelai, tebūne atskirtas. Tai mes turime prieš metų paskaltą evangeliją, turime bažnyčios hierarchiją, turime šventas mišes, turime viską, kas reikia sielų išgarbo. Taigi, nuoširdžiai klausykime savo valytojų, pirmoje idėjai, kardinolo, kuris vadovauja Lietuvos katalikų bažnyčiai. Vieni kitus remkime, susiklausykime ir tada tikrai galėsime išvengti įvairių provokacijų ir nepatirti nuostolių. Broliai ir sesės Kristuje, niekad nerizikuokime šitos dalykos tikėjimo. Mat šitos dalykos galėsim prarasti pinigą, galėsim uždirbti, bet jeigu mes prarasim valdę, jeigu mes priduosime kryžių, mes niekad šito nesugražinsime, nebent krauju turėsime atlyginti. Taigi, broliai, niekad ir niekad nepasiduokti dievų gundimams, susiklausykite, klauskite, tarkite, ir jeigu bažnyčios vadovybė pasakys, kad reikia tai daryti, visuomet tai darykite, o jeigu pasakys, kad nereikia, jie dabar geriau mato, tai jie tada jų paklausykite. Gal kas gali pasiekti arba vertis mūsų pavyzdžių, kada mes dirbam prieš 10 metų, kada sukūrėm katalikų kabinetą, buvo kitos sąlygos negu dabar. Tada reikėjo, kad mes viešai kalbėtų, bet mes tada nesistengėm kalbėti bažnyčios vardu, bet mes stengėmės bažnyčiai padėti savo žodžiu, aukštam, tada truputėlį drąsos. Dabar kitos sąlygos, tada susiklausykite, viens kitą palaikykite, viens kitą mylėkite. Taigi, norint būti geru kataliku, neužtenka vien sveiki maldauti, geru šalčių, retą sakyti bažnyčią, kad Dievo įsakymai būtų jūsų gyvenimo pagrindas. Dievo įsakymai, jų dešimt, nedaug, nuo vaikysim dar žinome, bet visą, kas priešino šitiems įsakymams, tai buvo svetima jūsų gyvenimui. Ir tada jūs išlaikysite gyvą gyvenimą, kuris reikšis gerais darbais. Toliau, broliai, ir vėl kartoju, kiek vienas katalikas neturi būti pasyvus gyvenimo stebėtojas, nueina į kino teatrą, bliauga seniškas, jauno kaimynų užvaldžias ir
už kiekvieną valandą laiko Dievui puoselė apiskaitą. Todėl manau, kad kiekvienas iš mūsų karys ypatingai kovoti su dabartinėmis blogybėmis Lietuvoje. Pirmą blogybę, kurios mes norėjome pripažinti, kuri buvo užleista dabar kovoti šalyje, tai yra alkoholizmas. Po truputį šventa prašė pasakyta, kad visa, ką Dievas sutvėrė, yra gera, taigi ir vyno taurė yra gera. Bet kadangi mūsų visuomenė serga, nebeturi valios susivaldyti, todėl mes turime duoti jiems pavyzdį. Dėl to, kad žmonės mums dabar skaitosi, proto amžiai gyvena, bet visgi skrenčia pojūčiais. Daugai sako, parodyti mums gražų pavyzdį. Va jūs turite parodyti savo pavyzdžio asmenį gyvenimo ir savo žodžių. Todėl manau, broliai, kad turite būti abstinentai bent iki 20 metų visi, ypač jaunimas. Ir senesni žmonės, o vyresni, jeigu negali susivaldyti, tada bent retkarčiais, kaip ir krikštynas, šliūva arba vardynės išgeria daugiau 100 gramų alkoholinių gėrimų. Šitai visą laiką buvo pasiūlę Lietuvos inteligentai, kurie dabar išeina persitvarkymo sąjūdžio vardu. Taigi atrodo, kad nebloga ir prie to niekas niekas neragina gerti. Jeigu kas su savo intencija geria, tai kas niekas neragina nieko ir priešingai sulaikyti. O laidotuvės keturdienį metais turi visur praeiti be alkoholinių gėrimų. Taigi, broliai, Dievas žiūri į lietuvių tautą. Ir ką jūs matote? Mums davė kardinolą, mums davė daug gražių kunigų dabar, daug gražių pasauliečių, ar už gražias mūsų akis ne, už tas aukas, kurias mes sudėjome ir kurias esame pasiryžę dėti. Aš esu įsitikinęs, kad dar ateity reikės daug aukų, bet broliai, nežiaukime už Dievo pagerbėti. Apaštalai eidami į Sidrioną nuplakti džiaugėsi, kad gavo už Kristų kentėti. Taigi, į gyvenimą žiūrėkime ne per rublį, ne pirklio akimis, bet krikščionio akimis. Ieškokite visų pirma Dievo karalystės ir jo teisybės, o visa kita bus pridėta. Taigi, broliai, va, kunigai, vadovaukite šitai kovai, o jūs jos palaikykite. Aš prisimenu, broliai, kada pradėjau kovoti su alkoholiu ir rubliai, kai kurie kunigai, draugiškai man nusiteikę sakė, jie tavęs nepaklausys, jie tave apgaus. Aš netikėjau, kad bet vienas dublyškis, kas į tą būdų, sugebėtų apgauti. Jie neapgavo. Ir po keli patų kunigai sakė, o ten buvo vietos, ten dublyškis atsakė gerti, ten atsakė, tave dublyškis, tavęs paklauso. Yra toks paprastas dėsnis. Kada ateini naują praktiką, kada aš rytų aukštarkis atėjau į pusę, žinojau vieną tiesą. Jeigu ateisi su mylinčia širdimi, tai anksčiau ar vėliau žmonės kaime supras ir jai paklaus. Ir aš atėjau pas jūsų veidę, už jūs kasdien kalbėdavau rožančių, kasdien veldaus, mūsų laikas dėlė sutapo, kuomet jūs eidavo trumpai, aš turėjau laiką paaišyti nelaimingą plaušę savo sekantinę prisvilkų, bet visokai buvo išvažytas pradėjo karys ir jūs visus mintimis įsivaizdavau. Tiesa, ne vienas jau yra mylės, bet vaikščiojo mintimis po bažnyčią ir sakiau visą jūsų gyvenimą. Taigi, broliai, man ir jūs, nuo širdžiai buvaukite su alkoholizmu, su narkomanija, kad nebūtų jūsų dar keliai dienų narkomano, buvaukite su moraliniu palaidumu. Juk kiek dabar to moralinio palaidumo ir priešingai, vadin gal, trumpai garožės, kad jie to pamačiau, kur tėvai doginti, gyvena dėl gyvenimų, tai ne vaikai dori paliko. Taigi, obolys tuo metu stenoji grįžta. O jeigu kartais vaikai suklydo, tai leiskite. Jum pavyzdžiui, prakoja šventųjų Monika, kuri meritė savo sūnaus Augustino 14 metų. Ir galo, Monika ir Augustinas tapo šventieji. Taigi, jums palieku vieną būdą, galėti visas blogybės, tai smalta ir žodį. Visuomet drąsiai sakykite priedinį, kam nemanėčiai daryti. Ir tada, broliai, tikrai bus gera. Labai norėčiau šito atveju, pati
jie man padarė daug džiaugsmo, kad tik per 6,5 metų dirbti teisme. Raseinių profesinės mokyklos konsultantas pasakoja teisme kaip liudininkas, kad labai sunkūs mokiniai buvo iš vidurės. Ką jie nepasakysiu, jie sakė, klebonas mums sakė, kad jau lengva galėti atvažiuoti. Ir kur jis sakė, nesakysi, klebonas mums sakė, kad šito nevalia. Va, aš jų dabar nesakysiu, bet paširdžiai tai dėkoju. Jie padarė gerą darbą, ne tik man, bet ir bažnyčiai. Jie visi per tėvai klausė ir stebėjusi, kad dabar tyrų laiko jaunimas klauso klebono. Dabar tik, broliai, esu daug ką gyvenę patyręs, patyręs vargo kančios. Esu nudažytas baltais plaukais, bet per dieną džiaugiuosi, kad neturiu neapykantos niekam. Širdis mano laisva, niekam, nei jutūklei, nei kur kitur. Niekam nejaučiu neapykantos priešingai, ir Dievas atleidžia visiems, kurie man nuoskaudas darė, ir ten Dievas atleidžia man, jei ką aš blogu, nekartą pagalvodavau, kad viskai aš nepadariau to, ką turėjau padaryti. Pat išaugau ir subrendau lagerį, gal tas drūkumas, gal nejautumas kito atžiūrių, nekartą jis išeidavo, taigi dar kartą visus paširdžiai pasiprašau. Ir tuo pačiu dėkoju jums už visą meilę ir ištikimybę, už maldą, gerus žodžius, pavyzdžius, laiškus. Tiesa, nedaug prašau iš parapijos laiškų. Pasaulio nuodėmės, laimingi, kurie yra pakviesti į avinėlio puotą.
leison, Christe leison, Kyrie leison. Dangaus Dieve pasigailėk mūsų, Sūnau pasaulio atpirkėjau Dieve, pasigailėk mūsų. Naikini pasaulio nuodėmes iš... Alskimės, meldę viešpatie švenčiausią mergelę Mariją užtariant, leis mums savo žmonių sugerti dabartinių sielvartų, sudaryti savo daikūną sveikatą, mergelės amžiną linksmybę, prašom mergelėsto mūsų viešpatį. Galėjom paminklų
garbingas tautos sūnau kunigė Alfonsai. Mėly kunigai, visi vidukliečiai, visi svečiai, visi čia susirinkusieji. Šiandien švenčiame iškilmingą progą, neįlinę progą, kada visi Lietuvos tikintieji su virpančiom širdimi ir džiaugsmo ašaromis jūs sutikome. Prieš kiek laikų Marijampolėje, bešvenčiant jaunimo dieną, palaimintojų arkivyskupio Jurgio Matulaičio iškilmėse, atsisveikinant su kardinolu, praeinantį moterėlį ir sako, kunigas Svarinskas jau Maskvoje. Iš tikrųjų, ar tikėti, ar netikėti, laukime visi garbingus tautos sūnus prie komunikacijos šaltinių tos tikrosios žinios. Ir iš tikrųjų išgirdome. Visi nuoširdžiai džiaugiamės. Dievas išklausė mūsų tautos sūnų nuoširdžias maldas, kiek tūkstančių komunijų buvo paukota, kiek apvaikščiota garbingose šventose vietose, melstasi ir reikalauta. Jūs, garbingasis tautos sūnau, daug kartų buvote apšmeištas spaudoje, tai žinoma saujelis, bedievių valdišių, kaip mes juos vadiname, nepatikėjo, tauta tuo nepatikėjo. Ir tikėkite mums, mes ištikimai toliau žengsime po Kristaus vėliavą. Čia susirinkusių svečių vardu, man malonu, ne per televiziją šį kartą, daugeliu teko matyti jūsų veidą. Manome, kad tas spektaklis ten buvo nelabai pavykęs, šiandien matome mes jūs garbingai, apsuptas tūkstantinės minios apsuptą tikinčiųjų. Iš tikrųjų, džiaugiamės, turim palaimintai arkivyskupą Matulaitį, turime kardinolą ir turime garbingų tautos sūnų. Kardinolas kalbėjo Marijampolės bažnyčios savo ingreso metu, tai jūs man, jūsų maldos, jūs visi man iškovojote tą garbingą titulą. Dabar šiais persitvarkymų laikais vienas Dievas te žino, kiek tai viskas tęsis, gal vėl bus užgniaušta, bet mes neturime prarasti vilties ir kardinolo žodžiais tariant, turime jau nebetylėti, reikalauti, prašyti, kiek kartų mes pasirašėme už savo garbinguosius apaštalus. Reikalavome pernai stovėdami prie Kaune, prie katedros, prie Maironio, laisvę mūsų šviesiesiems tautos apaštalams. Žinoma, tikintieji ir antraeiliai piliečiai, kas mūsų to balso išklausė ir kiek jis padėjo, te vienas Dievas žino. Kunigė Alfonsai, kovojo garbingą kovą ir ją tęsite iki galo. Ir psalmės žodžiais tariant, jums bus paskirtas vainikas, mes visi to tikime ir norime, kurią aną dieną jums atiduos Viešpats. Klaipėdos parapijos atstovas trumpai. Mes susitikom prieš keletą metų, laukiame jūsų sugrįžtančių. Nors ne visi galėjo atvažiuoti, bet trumpai savo karžygio kelią mes vėl laukiame sugrįžtantį ir sekančių karžių. Žiūrėjau, kas Dievo žodžio.
šiandien ta garbinga proga, aš noriu tarti žodį mylimam klebonui Viduklės, kur čia mano vaikystės pėdos įmintos, ir jis išmokė toliau jaunoje kartą eiti tikru Kristaus keliu. Aš kalbu visų, kurie šiandien dar neturėm teisės grįžti į Lietuvą, į savo brangę tėvynę, visų tremtinių vardų, kurie negalėjo pasiekti mūsų brangiosios Viduklės, tegul mūsų klebonos ir toliau turi jėgų išlaikyti ir sugrįžti į brangę mūsų Marijos žemę. Mėly broliai ir sesės, dar kartą nuoširdžiai dėkoju broliams kunigams, kurie atvyko šiandien, kurie per tuos 5,5 metų kiekvieną mėnesį 26 dieną rinkosi čia ir meldėsi. Dėkuoju ir vietos klebonui, kuriam šitą tradiciją, kiek žinau, iš praktikos išlaikyti nebuvo lengva. Tai Dievas ir jam atlygina už gerą širdį. Dėkuoju visiems Viduklyškiams, dėkuoju svečiams, kurie nuolat atvykdavo čia ir kurie sekmadienį ir šiandien atvyko čia. Tegu Dievas visiems atlygina, broliai Viduklyškiai, aš jums galiu pasakyti vieną žodį, aš jūs myliu ir mylėsiu. Šitą meilę tai jungia mus iki amžinybės. Broliai kunigai, ačiū jums. Dėl to, kad gyvenimo keli naujos buvo pėdos, naujos kryptis ir ne visi ją suprato. Vieni skaitė mus ekstremistais, kiti norinčiais pasiekti garbės ir taip toliau. Mes gynėjom tyrą širdim. Taigi dabar, va šita diena, jūsų begalinė meilė, kurios aš nupelniau, yra įrodymas, kad mes, ne tik aš, bet mes, daugumą jėjom gerų kelių. Taigi dar kartą jums ačiū. Manau, broliai, šitą tradiciją palaikykite ir toliau kas galite 26 rinkitės. Kol kas dar melskime šitą intenciją, kad grįžtų kunigas Sigitas, Petras Gražiulis ir visi, kaip čia minėjo, tremtiniai į mielą tėvynę, o paskiau melskime už dvasinį bažnyčios ir tėvynės atgimimą. Dabar ir aš galėsiu tą dieną ir tą valandą su jums draugę nors atskirai laikyti šventas mišes. Taigi, broliai, nuo širdžiai jums ačiū. Te laimina jūs visus Dievas. Amen. Ne vyskupas, tik eilinis kunigas, todėl niekas tai nepaskaito piknaudojimu. Bet tokia proga, kada išsiskiriame nežinomam laikui, aš jūs laiminu vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Tai todėl mes džiaugiamės, kad tas jūsų gyvenimas taip skambus buvo. Ir kad jūs įėjote ne tik į Viduklės istoriją, kuri šiandieną taip gražiai jūs, reiškia, čia sutiko ir sekmadienį paprastai Telšiuose, nuostabiai, jūs įėjot į mūsų bažnyčios ir tautos istoriją. Ir iš viso istoriją įėjot. Ir kur be būsite jūs gyvenime, tikrai jūsų tas gyvenimo žingsniai, ta kalba, ta auka, ta meilė, visur iškalbingai kalbės ir aš manau, kai nenutils, kol gyvenime sugeba žmogus gyventi, tam dvasia meilės. Ir žmonės kaip ir pabaigia gyvenimo kelionę, jų darbai kalba, pas viešpatį jų
užtarianti galia veikia. Todėl mums šiandien be galo džiugu, bet ir kartu skaudu, kad mes netenkam jūsų. Tikrai, mes kunigai džiaugiamės sulaukę, bet netekdami kartu labai liūdime, nes jūs buvot labai brangus, reikalingas. Ir gyvenime, nu, visur jūs esat reikalingas, bet šiandien labiausiai turbūt net čia buvot reikalingas. Jūs atiškalbingai prabylę ir mes nedrįsom kalbėti niekas, visi norėjo jūs girdėti. O norėjo jūsų vaikų balsus girdėti. O mes, manau, dar, jeigu gyvi būsime, mes susitikdami dalinsimės džiaugsmu ir skausmu ir rūpesčiais ir malda, meilė jungsimės. Dieve, padėk jums iškalbingai gyvenimą toliau eiti, tą gyvenimo žygį, kad tas vilkas toliau skambėtumėt visame. Kaip augalas vilkas. Kurie tarp tos 5,5 metų kiekvieną mėnesį čia pakviesdavo po šventų mišių, po pamaldų vakarienį. Kiek jiems kainavo iš išorinių jėgų pusės, visi žino. Taigi, tie Dievas jiems atlygina. Paskui visiems, kurie atvažiuodavo, svečiai, vietiniai, kunigai. Taigi, prisiminsim, be abejo, kad aš viską apgrėpti dabar negaliu. Tiek daug tokių įspūdžių, čia reikia bent 1,5 metų. Nu, bet gyvenimas gyvenimo, reikia matyti kokį tai darbą vykti, reikia važiuoti. Bet va prisiliko gražiausi prisiminimai. Ir šios dienos vaizdai, kaip su parapija reikia sveikinti, visgi mėla. Tie vaikai, jaunimus, kiti gal neatvažiavo, nežinojo, bet vis tiek mėla buvo įsiskirti. Dabar aš važiuoju ne į rytus, bet į vakarus. Iš rytų galima jį stiprinti, o iš vakarų truputėlį gėlę. Sakys, va, išreikia ir stiprina mus. Bet ne pats išvažiavau, kadangi atsirado tokias galimybės, kadangi iš tenai kviečia žmonės, kaip vyskupo štemplė, kuris lietuviams labai palankus, kuris labai dažnai savo pamokslus kalba apie lietuvius, kai kuriuos prisiskaitęs iš tam tikrų spaudos puslapių. Tai važiuosiu pas jį. Ir aš manau, kad per jį galim bus kai ką gerą padaryti ir Lietuvai. Pirmiausia, man atrodo, kad galima būtų daryti, reikėtų maginti, kad atgabenti šventą raštą, pilną šventą raštą į Lietuvą. Gromyko pasakė viskupams po Rusų tūkstantmečio, kad jeigu literatūra nebus nukreipta prieš Tarybų sąjungą ir ideologiją, bus galima įvežti. Tai viena, būt gera, kad švento rašto, kitos religinės literatūros. Dabar, jie man sakė, Vilniaus ponai, kad kiekvienas turistas galės vežti į Lietuvą 5 knygas. Šitą reikia pasakyti, kad dabar ne škurlis vežtų į Lietuvą, bet po 5 knygas. O jeigu ir 6 atveš dėl rizikos, nu, prapuls, o gal ir neprapuls. Jeigu į metus tūkstančiai atvažiuoja turistų ir po 5 geras knygas atveš visi, tikrai daug atveš šviesos. O knyga didelis dalyks. Nu, šitos sąlygos yra daug įvairių malonumų, įvairių darbų ir reikalų, bet mūsų sąlygos knyga tai buvo vienintelis malonumas. Nusipurtai katalgas dulkės, pareini, sėdi prie knygos ir pasiunti tikrai kažkokį kitame pasaulyje. O tam pasaulyje, kuriam gyvenam, labai nesimpatiškas. Čia tiesa kalba apie kokį didvyriškumą. Ten nėra jokio didvyriškumo, nieko ten nėra. Bet reikia supratimus, kad reikia atlikti savo pareigą. Sikėsi kunigus arba pasaulietis ir atlikti savo pareigą. Ir be to garbės pajautimus, kad myli savo tautą ir negali kitaip. Šiandien aš norėčiau paminyti vieną savo draugą, kurį turėjau net ilgą laiką. Tai Iešmantą Gintą. Jis komunistas, partijos narys. Nu, mes buvome abu draugai. Ir kada aš pradėdavau šnekėti, kad Gintai visgi kada nors Lietuvoje nebus partijos. Tai sakė, nu kam taip reikia griežtai. Nu, sako, Gintai, tau išimtis. Jis kur gaudo pieną, kad bėga, kad nors palašo. Ir mes pasidalindavom. Iš visų lietuvių, kurį dabar sutikau tam keli, tai Gintis buvo pats šviesiausia asmenybė. Jis badavo, kartu su visais streikavo, nevalgė, ėjo per izoliatorius ir mirė tautą. Ot man tas jau labai patika. Apie Dievą mes nešnekėjom, bet jis nesikratydavo. Aš manau, kad jis kada nors bus tikintis. Bet jis pasako, kad jis išėjo iš gadieviško šeimos, jis niekad atareigė iš Vyčkaužio parapijos, niekad negirdėjęs, bet labai doras ir kilnus žmogus. Dora jo krikščioniška. Taip pat, kad galima būti. Nu ir aš manau, kad ir jis sakė, kad neblogai, kad susitiko, ir aš džiaugiausi, kad aš į gyvenimą susitikau. Taigi mes įvairių kartais ideologiškų žmonės, bet jeigu pagrinduose esame doli, jeigu mylim savo tautą, galim sugyventi. Taigi ir ten, nu, buvo paprastas pagarbos atlikimas.
Vienas gruzinas, jis kunigaikščio kilmės žurnalistas, dabar grįžęs vėl jį priėmė žurnalistų sąjungą, sakė, jeigu tu būtum neatvažiavęs, mes apie lietuvius būtumėm kitos nuomonės. Buvo kelias lietuvių, tarnavo vokiečių policija, kitur, nu kažkur. Patruputį jie nuvažiavė ir labai liūdni. Ot, iš Kuns jiems buvo iš tokių psichinės susirgęs, iš psichinės ligonis. Nu, sakau, kad ko jūs gruzinai mėgojat, kad mes sėdėjom visi lageriuose ir pilna, tai jūs gruzinai visi mėgojat, garbinat Staliną, o dabar reikia tada atvažiuoti, būtumėt pamatę lietuvius. Bet va, vis tiek nuvažiavęs, tai kad kunigai nuvažiavo, labai gerai, aš tos pats nuomenas, kad ir dabar aš prižadėjau du jaunus kunigus rekomenduoti. Vieną, man atrodo, kad kuniga Roka. Tai jau atsisėdė. Kitas kitoj pusėje sėdė, kitas kitoj. Koks įdomus sutapimas. Aš su jo dėdė kunigu Puzonu ir su jo tėvu sėdėjau kartu lagerį. Dabar sugrįžęs, kada tai, dar ne, prieš areštą. Prieš areštą sutikau, sakė, klierikus Puzonus. Paklausė, iš kokių Puzonų pasirodo iš tų. O su tėvu ir su dėdė sėdėjau ilgus metus vienam lagerį. Ir tai, kada mane šventino, jo dėdė dalyvavo prie šventimo lagerį. Taigi, vat kaip gyvenimas suvedė. Tai kad man atrodo, kad, nu, gal į lagerį nereikia veržtis per prievartą, bet ir bijot nereikia. Jeigu Dievas pas jūs, reiškia, reikia kamuoti apie sigitą. Vienas farmaceutas, kandidatas šitų medicinos mokslų sakė, ačiū Dievui, kad prasidėjau 5 metus lagerį. Sakau, kodėl? Dėkui. Man sakė, sutikau tėvą Sigitą, jis mane pakrikštijo ir nurodė gyvenimo kryptį. Sigits mokslo atžiūrėjau buvo kur kas žemiau negu anas. Tas mokslininkas buvo. Bet va, tas žinoja savo srytį, o šito nežinoja apie Dievą, kitą. Jis priėmė krikštą ir kada Sigits išvažiavo, jis ateidavo ten kaip pas mane pašnekėti, pasiduosi, vienas taip savo kažkur gyvenimo. Ir aš esu kelis pakrikšties ir susivėlydėjau, kad apie 10 prie šventos komunijos. Pravoslavo, dėja, per tą laiką nei vieno lietuvių neišklausė išpažinties. Buvo iki 5. Buvo lietuvių? Buvo iki 5 būdavo. O pravoslavo, kiti apie rusai ateidavo, net žydų buvo persikrikštijus katalikų tikėjimą. Ateidavo ir išklausė išpažinties, kad dalindavo komuniją. Ir skaičiau, kad gerai. Vieną kartą parodė mums kino filmus, du filmus parodė. Parodė kunigą Skiparį. Apaugusi plaukais ilgais, žestikuliuojantį. Ir visi sakė, a tu tą kunigą pažiūrėjau, sakau pažiūrėjau. Sakė, rašyk, kad jis atvažiuotų, mums tinka toks. Ir paskui parodė Joniškio bažnyčią, reiškia, kaip viskas parengta. Tenai, kada pradėjo filmuoti Joniškio bažnyčią, visi išbėgioja, visi bija, nu ką. O tai bijot kažko turbūt nereikėjo visiems. Ir parodė ar dvi bobutės suolas sėdė. Sekmadienį, Joniškio bažnyčia didžiulė, parodė visą bažnyčią. Ir viena kita bobutė senutė sėdė, viskas, kas vyko bažnyčioje. Reiškia, džiaugiasi, kad išbėgioja, kad jie parodė. Ir paskui kuniga Vasilių parodė, kad jie žingsniuoja. Bet jam nesakė, kad tas tėvų atvažiuoja, nežinau, kodėl jie. Tai va, reiškia, Dievas nuvedė ten, kur reikia. Ir kada aš ėjau, aš negalvoju, kad taip greitai grįšiu. A dabar grįžau ir paruožiau. Ir kai grįžau, irgi negalvoju, kad Lietuva pamats, maniau, kad iš Maskvos važiuosiu toliau. O dabar važiuoju, o dabar pamačiau. O 5,5 metų nedaug laiko, bet visgi dvasinį nutolo gerokai. Viskas tarsi per radiją, girdi kažkokius ženklus, bet nematai iš žmonių ir kažkaip viskas dingsta iš pasąmonės. 3 metai tai nieko, o jau 5,5 apie 6 metus jau viskas dingsta. O dabar va, pervažiau, pasižiūrėjau, tai dabar kai nuvažiuosiu. Prisiminiu, pamačiau savo mielus parapiečius, kurie dar prižadėjo manęs klausyti. Jie truputį ir disciplinas silpnoka. Nu ir vėl važiuosiu. Į telefoną arba radiją. Ir šitą. Nu, paskui eisiu į Vatikano radiją šlavėjų. Gerai moku šluoti. Pašnekėsim. Jau specialistas košerį. Vienu žodžiu, kad kur Dievas paskirs, ten suras. Aš galvoju, pirmiausiai Palestiną važiuoti. Ir kažkai pasimelsti. Nusibola tas triukšmas, keiksmai, kažkas, ko žinot, dabar ypatingai lageris keikiasi. Visi senai sėdi, pavargę, nužmogėję. Taip sakant, rusiškai galvą labai. Kad baisiai keikiasi, taip jau įgrįsa tas keiksmai, visą kitą, norisi ramybės kažkuruot, arba kur jautis, išvažiuoti jautyje. O paskui vis tik reikės dirbti, negi valgysi vėl tai duonas svetimą. Reikės dirbti. Tai va, broliai, toliau, aš manau, kad dabar mes, nu, žodžiu, gal dažniau susitiksim. Taigi, aš jūsų nestiprinsiu, man bus sarmata, ką nors jums sakyti. Bet sakysiu, ką aš mačiau.
Turbūt aš daugiau papasakosiu vakaruose, ką aš mačiau rytuose. Dėl to, kad jie te žino pas save, kas yra, o kas rytuose nežino. O rytuose taip pat yra gražaus tikėjimo, tik kad viena nelaimė pravoslavų bažnyčias, kad jų hierarkai labai sukompromitavo bažnyčią. Kada parodė archirėjį su mitra kokį nors per tris akrą, visi pradėjo šaukti, nu sakė, dar tas kagebistas pradėjo. Kitaip nevadindavo Filaretą, Minską, arkivyskupą ar ką kitą. Jo čia būdavo labai liūdna. Mes susibytų ir kalbodė, kad ką padarysi gerą, nepadarysi, bet tik nesukompromituoti. Gim Dievą kaip kunigas, a kunigai lageriai nesukompromituoti save, reikia vėl naujai kančiai kokiai tai. Žinot, jaunimis visokia štukas išdarinėja, tai užstoja viens kitą, tai solidarizuoja, tai kitą, tai jis sakė, o toks ir toks, prašau. Jeigu neisi, tada sakys, nu koks tu kunigas. O jeigu eisi, reiks anarų šauti gulėti. Ir ten būtent šaltų narų dažnai valyti. Ir kada nuėjo tas jaunimus, jie pirmą kartą, aš sėdėjau trečią, ir visi buvo įsitikinti, kad aš juos organizuoju, nors aš niekad neorganizuoju, nė kartą. Tik tai padėdavo jiems, kai jį prašo, nepadrūkai nepadėdavo. Ir vat, per silpną valią visuomet nukentėdavo. Per silpną valią į lagerį nuėjau ir lagerį, bet nemažai kentėjau per silpną valią. Bet aš manau, kad nu, išlaikėm. Ir būda mėla, dabar lagerį viens kitai tarinėja tokio nuotaikas labai sunkis. Dėl to iš tikrųjų yra nevertų žmonių. Ir rusai pripažino, kad du žmonės lagerį įsigyti ir mane, kad pilnai galima pasitikėti. Dviem tai šitai sakė, galima pasitikėti. Nu, ir mes stengiamės, kad tikrai nesukompromituoti šitą pasitikėjimą. Dėl to, kas sukompromituoti lengva, ne tik savo, bet ir kitiems sukompromituoti. Taigi, ir jie išmylėjo, kad sakė, važiuok. Prisimink, mus nusakiau prisiminsiu, bet dabar prisiminsiu. Ir vyka kažkoks dvasinis ryšys su jais, gal būsi toli, gal nesužinosi, bet jie bet kai ką galima sužinoti. Kada duodavo oro tiltą šitos jūs diplomatinius, jūs atsimenate. Tai mes labai daug kalinių pamatėm per orą, ir iš Čeranskį pamatėm, iš to paties lagerio iš Čeranskį išvažiavom. Mes daug kalinių pamatydėm per tą patį lagerį, be abejo, kad jiem ranką pamajot negalėdavom, bet jie šipsodavas, specialiai kiti nežinojo, ko jie šipsodavas, kad jūs mato lagerį. Ir mes tokiu būdu susitikdavom. Aš manau, kad jeigu jau bus koks tiltas ar patirti, ir aš pabandysiu pamasuoti. O aš jau kai išvažiuosiu, nešiuosiu šitį, aš manau, kad lengvai atskirti galima. Kitaip nenešiuosiu. Po klebonio, ten televizorių jums būdavo? 2 valandas į dieną buvo televizorius, nu pusę valandos žinias, o paskui sportą, futbolus. Žydai pasakoja. Sikė atvažiuoja į Maskvą, klausia, ar pas jūs streikuoja darbininkai. Sakė, nesireikuoja. Ai, ką padaryt, kad nesireikuoti? Mes nupirkam jam futbolą, jie dabar žaidžia. Taigi, jie dabar žaidžia. Ir tai visi futbolus, visi protą palieka. Visa kita, tai jokai, kad futbolą, tai visi žino visas rungtynės, visa kita, ir visi žiūri. Amžinai tą futbolą. Taigi, nėra kada. Mes pasigėdėm žinias ir viską tabai. Tai vat, jeigu pamatys, kad oro tiltas, kur nors koksai bus su ausia ir sakyti, aš jau pastengsiu kaip nors įeikite, pamatyti jums, pamajuoti ranką. Na, šiaip, nu ką dabar, ką galima po visko žodžių pasakyti? Nu, nieko nepasakysi. Dabar, nu, gal toks, kas, nu, kas padarė? Man padarė kuniga Mykolo pavyzdys, buvo mano klebonas. Padarė daug pavyzdžių. Dabar nelaikus dar kalbėti apie visą, ką jis padarė, bet jis padarė savo laiku daug. A paskiau, va, nekaltas vaikų akis. Nu, kada jie žiūri, nu, neduok Dieve, jeigu pamatys, kad tu meluoji. O šitas tai baisiausia, gali galvos netekti, bet vaikų sumeluoti, papiktinti ir gali keli nuvesti. Tada visa kita, va, iš tų jaunystės mano dienų, Angelė Mačelytė, lyka iš Kulautas, pirmą benedystės, jį buvo gimnazystė, pas mus gėdodėlą, o tai mielas susitikti, po daugelį metų mes susitikti, o tai mielas susitikti. Taip ir dabar, aš dar grįšiu vieną kartą, aš čia turiu daug projektų, kad jūs žinotumėt, 19 koplyčių bus čia, kas bus kalvarijos, čia bus ežerai, čia bus regatas, čia bus, o jūs nesunkus, aš jiems nuvežiau parodyt, kur gulbės plauka, jie sakėte, avis pririštas, tai nes išnekėjom, jie avis, o man gulbės. Nu va, Kedrono upelis yra viskas, čia yra labai dėkingas sąlygas, 3 upeliai per miestelį teka, o tie galima sujungti. Iki autostratos užpilti viską, bet tai nuostabai gražu. Jau tai dabar paruošti projektus, a koplyčias nebus uždaras, uždaras yra, bet bus atviri paminklai. O apie kiekvieną paminklą bus tautos ir bažnyčios istorija. Kad ateis prie kokio nors stotelės, pamatytum ir atitinkamą tautos gyvenimą. Tai
Tai vat šitie projektai man įgalina dirbti. Nu, iki 100 metų aš pragyvensiu ir dar grįšiu. Aš vis tiek senos kartos šalininkas griežtos tvarkos, kad būtų susiklausimas, kad būtų drausmė, kad būtų gerai organizuota kariuomenė. Tada tik nieks mūsų nenugalės. O jeigu mūsų po vieną, mūsų nugalės. O kad nenugalės, tai tikrai dėl to, kad Dievas su mums ir kas prieš mus. Tai jūs laikykitės. O ką jūs svajosite, ką jūs mąstysite, ką išgyvensite, kaip nors ir man perduokite. Ar sapnais, ar ką kita, kad ir aš, nors būdams toli nuo savo tautos, jaučiu tą gyvenimo pulsą. O aš nuo savo tautos atskirti nenoriu. Manau, kad laiškus galim parašyti dabar lengviau negu į rytus. Tai didesnė cenzūra. Na nieko, polios va, kuri norėjo mane įkaitais eiti. Pone Petkevičiui, mane išvaduot įkaitais. Ir dabar mūsų... Ir man buvo mėla, o čia yra mūsų bažnyčios pirmininkas, ten stovi, va, ten, kur sienas. Buvęs. Nusakė, ar tiesa, kad šešias moteris norėjo jį eiti į kalėjimą įkaitis? Jis sakė, tiesa, jeigu įstatymus leisiu ir aš eičiau įkaitis. Ar tu žinai kitą žmogų, už kurį eitų vidukliai į kalėjimą? Sakė, kitą tokio žmogaus nežinau. Žinom, man, aš galėjau be to apsėti, bet irgi mėlas, viesų košus nepagadinę. Taigi, labai našiai dėkoju. O dabar dar noriu jums priminti, kad va, čia yra arkivyskupo Marcinkos giminai, čia yra Marcinkutė. Kaip dar vienas sesuo yra Marcinkutė. Čia pašakų giminės. Don't miss it, we know, yeah.